iš ryto atsikėliau, šiandien reikėjo labai anksti keltis, nes reikėjo surinkti palapinės ir tašę viską priduoti labai anksti 4:30, nors startas buvo tik po 6:15. Turėjom 99 km ryte, kas yra nedaug, jau buvom įpratę važiuoti daugiau. Tuomet greičio ruožas šiandien buvo pats ilgiausias, 465 km, bet ganėtinai jis buvo greitas ir gana greitai praėjo. Iš esmės buvo pirmi 140 km labai greitos plato vadinami, akmenų buvo, biškį smėlio liežuvių tokių. Startuoti kas minutę mes startavom grupėje, tai prisivėjau vieną sportininką, kuris važiavo prieki. Minutę startavęs ir mane prisibėjo iš galo kitas ir trysia taip visą dieną važiavom. Tai turėjom dvi neutralizacijas, kur pilame kūrą, tai po 142 km ir 377 km. Tenais mes turime po 20 minučių laiko užsipilt kūrą, susitvarkyti akinius, pavalgyti, užkasti ir panašiai. Ir tuomet taip iki pat finišo. Welcome Dakar! Labai keistai važiuoti į kopą šiandien, nes po tokio didelio greičio kopose taip sulėtėjo, tai atrodė, kad labai lėtas esi kopose, nors iš tikro, manau, visai neblogai sekė. Tai va, tai šiandien buvo ilga diena, greita diena ir varginanti iš tikro diena. Jau jaučiuosi pavargęs, o dar net nepradėjau tvarkytis. Einu tvarkytis, apie rytojus greičio ruožą turbūt papasakosiu kitą dieną.